Sveiki. Atliksime pirmo laboratorinio darbo, antrą praktinę dalį, tai yra imituosim šviesoforo veikimą. Taip, tam bus pasitelkta Arduino Uno mikrovaldiklio plokštė, montavimo plokštė, 3 vienetai diodų, geltonos, žalios, raudonos spalvų, 3 vienetai varžų, kitaip tariant rezistorių po 220 ohmų ir 4 laidai. Visą tai sujungti tarp Arduino ir montavimo plokštės, taip pat USB laidas pajungti Arduino plokštę su kompiuteriu, bei maitinimo šaltinis 9 voltų. Taip. Susidėliojame visas priemonės montavimo plokštė ir sujungiame su Arduino mikrovaldiklio plokštele. Taip, susidedam diodus. Gal pradžiai rezistorius. Taip, atitinkamai susidedam diodus, ilgesnioji kojelė jungiame prie pliuso, trumpesnė prie minuso. Visą tai dabar sujungiame su Arduino mikrovaldiklio plokšte. Taip. Jungiu minusą. Ground prie rezistorių. Taip. Antras kanalas pas mane yra raudona spalva. Raudonasis signalas. Aš jungiu raudonų laidų prie raudono diodo. Geltona spalva pas mane yra trečias kanalas. Aš jungiu prie geltono diodo. Ir žalias pas mane yra ketvirtas kanalas. Aš jungiu prie žalio diodą. Taip. Jungiame prie USB laido. Matosi dar nuo pirmojo darbo yra likusi programa, bet mes ant jos įrašysime naują programą. Taip, uploadinam ir žiūrim, koks bus pasiektas rezultatas.
Matome, kad diodai atlieka darbą tinkamai. Pabandom atjungti nuo USB ir prijungti Arduino plokštę nuo išorinio maitinimo, tai yra 9 voltų Kronos. Taip. Raudonas laidas pas mane atitiks 5 voltų kanalą, o juodas ground. Raudonas pliusas, juodas minusas. Matome, kad sistema veikia.